Sveiki, mylėjai. Jūs žiūrite žurnalisto tyrimą. Aš esu žurnalistė ir noriu jums pristatyti Simonas Daukantas gimnaziją. Užeikime. Girdėjau, kad šitoj mokykloj yra klasė 1C, kuri pasižymi labai keistais dalykais. Užeikime ir sureskime 1C klasę. Sveiki, mylėjai. Mes esam prie 1C klasės pamokos. Čia turėtų vykti dorinio ugdymo pamoka, panašu kaip klasės valandėlė. Užėkime pažiūrėti, kokia iš tikrųjų yra ši 1C klasė. Jūs pažiūrėkite, kas vyksta. Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Aš nesuprantu, kas čia vyksta. O dieve, negali būti, kad čia 1C klasė. Einam, operatorą, einam. O jūs kodėl nepamokoj? Ką? Kodėl nepamokoj? Eikit į pamoką. Ar jūs pamatėt, kas iš tikrųjų yra šitai 1C klasė? Ir mes turime jai padėti. Mes turime jai padėti. Es una mirada y me robas de corazón. Solo una mirada y le robas de corazón. Tuviste lo prohibido, tu amor está perdido. Lady, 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 ay, lady, lady. Si se quieren, si me quieres bailar. Si se aman, si me amas. Mes ir vėl Simonas Daukantas gimnazijai. Ir dabar, mylėjai, mes einam, pažiūrim, kas čia darosi. Pažiūrėkit, kas per žmonės. Sveiki. Klausykit, o paklausykit, jūs iš pirmos C? Jūs iš pirmos C? Mes pirma C, kas ta pirma C? Paklausykit, jūs nesineruokit. Ar aš galiu... Ar aš galiu su jais pas... Sveiki, sveiki, mylėjai, mane užpuolė operator. Einam, jie grįžta, einam. Daukantas gimnazijai. Ir atėjame pažiūrėti, kaip sekasi pirmai C klasiai lietuvių kalbos pamokoje. Nu, man nelabai sekasi, bet pažiūrėkim, kaip jiem. Kažkaip labai tylu. Atsiprašau, ar čia pirma C? Jo. O kodėl nevyksta pamoka? Nežinau, kažkur išėjo visi. Visi išėjo. Panelės? Panelės? Panelės, atsiprašau. Labai. Kamera! Tai, labą dieną. Kokia čia pamoka turėtų vykti? Lietuvių kalba. Nu, lietuvių, jo. O kodėl nevyksta, kur visa klasė? A ką tu manęs klausi? Nu, mokytas sakė, kad aš... O, atsiprašau. Tai pasakė, sėdėt klasėje, daryt sakinius, kur mes nepradėjom dar. Ir sakė, šiaip, ką tai reiškia sakiniai, nežinau. Nu, uždavė kažkius šalutinius. Šalutiniai sakiniai. Nu, ką aš žinkite? O šiaip, tai sakė, burokų. Nu, burokų, šis apie ten savo vaikui. A kodėl nėra klasės, mergaitės?
Aš nežinau, nu nežinau, tikrai nu visi pabėgus. Mes nežinom. Nežinom, kur yra pusė klasės. Nu nežinom. Nu. Gal už durų, nelaukia. O kaip jums sekasi šiaip šitoj pirmoji C klasė? Oi, puikiai sekasi, mes šakas pritapome nerealiai, iš tikrųjų, nu nerealiai. Tai pritapom, kad šakas. Čiatkai, čiatkai. Jo, jo, dar sakėm, tipo, šiandien su vasaropke einam, šiandien va, tipo, blizgiai sipirkti, sakėm, nerealiai sekas, nu viskas nerealu, tikrai. Nu, puiku, puiku, nu tiesiog galite nefilmuoti. Aš žiauriai mėgstu puiku, atsiprašau. Lankome naujas bubežis. Ne, būna dažnai tokio karto prieš kamerą. Kokio karto? Panelė. Ačiū labai, operator, viskas aišku šitas. Sveiki, mylėjai, mes ir vėl čia. Ir aš po ilgo laiko, kai bandžiau pakeisti šitą pirmą C klasę, sugrįžau pažiūrėti, kaip jiems sekasi. Man labai įdomu, ar mano kūrybinė grupė pakeitė šitą klasę. Mes labai stipriai stengiamės. Užeikime. Užeik, operator. Labą dieną, ačiū, prašom sėsti. Čia, ar čia pirma sekla, čia? Gerai, aš nesuprantu, nu einam, pakalbinsim, ką tai. Pažiūrėkit, aš, ar tu, operatorių, prisimeni tas, nu, forsas? Taip, galiu taip sakyti. Pažiūrėkit. Labą dieną. Atsiprašau, netrukdykit, aš dirbu dabar. O kaip jūs laikotės, kaip jums pirmoji C klasė sekasi? Jūs nematot, kad aš susijėmęs, ponelė. Aš labai atsiprašau, einam operatorių. Aikime, ačiū jums labai, ačiū už pasikeitimus pirmą C. Einam operatorių, aš jūs labai visus myliu, viso gero. Attracted to me, they treat me like PFC. I'm a PIMP, your chick just chose me. I got so much swag, is that why you mad? Control your hatred, nothing good to say, don't say shit. Keep walking, quit talking, keep it moving. We can keep the club jumping till daylight. From New York to LA through the Bay, right? Back to back up in the mix like that. And I know you like